Katrė gyveno saurumi, Jonelis ir kitai pačiai, jų tevuliai susitarė su tokia abu gražiai. Jonas už žemės parduotas, pinigai už katrę duoti, nėra meilės visiškai, liūdėsi jaunavedžiai. Vestuvių dieną visi švenčia, o katrelė verkia kenčia, be meilės santoka bloga, katrė žino jau tada. Naktį be Jonelio mergelė sėdi rymo verkia, o vyrelis prisigeręs kieme guli išsidrėbęs. Ir ryte gaidžiams pragydus jau žmona pradė tvarkyti, šluoti, plauti ir valyti, daug darbų dar nedaryti. O švejau vėliau prabūdus reikia klykę bildą stumdo, katrė kliūna jai labai nežino ką daryti tikrai. Katrė nebenori būti, bėga jį jau pas motulę, pasakoja kaip jai buvo, kad ne myli jos virulis. Mama išvaldi ramiai guodžia, sako, kad geriau bus greitai, reikia tik klausyti vyro, stengtis būt ramiai ir tyliai. Šieną pjauti laikas geras, katrė dirba sunkiai, vargsta, bjaurius lietus atindėjo, sausas šienas drekt pradėjo. Jonas po pietų prigulęs, darbo pusė nė nežiūri, katrė be vilties tą dieną įvežimą grūdą šieną, bet to šieno nemažėjo, o lietus jau kris pradėjęs. Tėvas reikia ant vaikų, kraukit šieną be kalbų. Tinginių man čia nereikia, grybą pjaunat kaip kasdieną. Šienas trimba iš vežimo, katrė jau susigraudino. Iškrenta ant žemės, nesigaudo, kas jai dedas, grįžta į peščiom namo ir susirga sunkiai tuo jau. Šeima jos visiškai nemylina, padeda ir tik tai spyksta. Motinėlė atskubėjo, o katrelės jau nebėra.